Žiūrėk, vėl sodina savo ridikus dešiniai pusėje. Nu, tai galiai tiesiog labiau patinka dešinė. Dar tu pradėk ją ginti. Negalima kairiai pusėje gyvenantiems sodinti dešiniai. Tokios yra taisyklės. Ir ne aš esu galvoju. Nu taip, bet tai vis tiek niekas daugiau nesodino partijos, tai koks skirtumas kurioje pusėje? Kaip tu pasakėjai? Pasakiau, koks skirtumas kurioje pusėje sodino. Kaip suprast, koks skirtumas? Brangioji. Visada yra skirtumas. Yra arba gerai, arba blogai. Arba juoda, arba balta. Ir viskas. Aišku? Aišku. Daugiau jokių spalvų. Jie pažeidė taisyklės ir dabar turėsiu mokėti baudą, ar ne taip? Taip. Išgėrė savo miltelius? Ne, dar. Tu jau. Kas tu? Aš Marija. O ką jūs čia darot, kodėl jūs ne mokykloj? O kodėl tu ne mokykloj? Nu, nesvarbu. O kas jūs? Mes esam šitie, kaip ten jie? Mes esame kaip ir sekta, bet kaip ir ne. Mes klajojantis poetai. Ei, tyliau tu. Tai gal grojam? Marija. Ką? O kur minutės tyla? Oi. Oi, atsiprašau. Pamiršau.
Mama. Spalvas jie mato. Ką dar mato? Mama, mes galim paklausti šunį. Mama. Kas visą jovalą tvarkys. Kas su tavim darosi? Niekas. Gerai. Čia nesigėdė, neslėp nuo mūsų. Sės. Kodėl tu tą knygą nešiojai? Ai, nu čia toks kaip tikėjimo vadovėlis. Kas jame rašome? Daugiausia tai apie spalvinizmą kritikuoja. Ir tu tuo tiki? Kuo? Kad nėra spalvų. Nu, bet man atrodo, kad jų kaip ir nėra. Nesvarbu, kaip tau atrodo, ar tu tam tiki svarbiausia. Pavyzdžiui, ar tiki, kad dangus gali būti mėlynas? Nu, bet taigi čia tik išprotėję žmonės gali matyti spalvas. Jinai mus išprotėjusiais pavadino. Gerai, pažiūrėk dabar į dangų. Kokios tau jisai spalvos? Pilkas. Gerai, įsižiūrėk. Nežinau, man jisai pilkas. Turbūt per daug tos knygos prisiskaitėjai. Miltelius išgėrėjai? We are living in yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine.
Gal tu perskaityk mums ką nors iš tos knygos? Gal mes tada suprasim, kodėl tu tokia keista? Man kaip tik reikia žodžio naujai dainai. Tai gal šitas tekstas mane sunervins biškį ar kažką? Nu, bet čia nėra spalvų, tai buvo jums bus neįdomu. O nieko mes sugalvosim, nesėdim. Oficialu. Klajojantis poetai išmokės Mariją spalvų. Pirmas skyrius. Spalvinizmo kritika. Faktai ir ligos diagnozė. Punktas A. Yra tik balta ir juoda. Punktas B. Spalvas matantys žmonės serga spalvinizmu. Antras skyrius. Pirmos spalvinizmo stadijos formos. Raudonukė. Raudona. Vyšnių guminukai. Širdis. Kraujas. Pomidoras. Braškės. Arbūzas. Avietės. Žemuogės. Širdis. Oranžė. Oranžinė. Kazu. Mandarinai. Apelsinai. Abrikosai. Lazanija. Šaltalankiai. Persikai. Vakaro dangus. Liūtas. Geltoligė. Geltona. Citrinos. Smėlis. Saulė. Sūris. Pienės. Tulpės. Bitės. Kamanės. Medus. Korei. Vaškas. Žiedas. Žvakės. Žaliakė. Žalia. Chloroplastai. Lapai. Lapas. Žolė. Medžiai. Miškas. Agurkai. Salotos. Makijažas. Akis. Babalėlį. Mėlynė. Mėlyna. Jūra. Ežeras. Planetos. Upė. Lietus. Vanduo. Violetinligė. Violetinė. Kosmosas. Irisai. Dažai. Dieviškumas. Uogos. Mistika. Gėlės. Yra arba juoda, arba balta. Ir viskas. Aišku, daugiau jokių spalvų.